Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Sveiki visi, kas remet. Tikimės, kad pas jūs viskas gerai. Tikėkimės greitos pergalės. Ir šiandien Laisvojo pasaulio pergalės, aš turiu minį. Ir šiandien kaip tik įvykus dalinė, kaip jie sako, mobilizacija, jai toliau vykstant. Tarp kitko, gali būti, kad tai ir buvo dalinė, bet persistengė vojenkomatai, gali būti ir tai. Manai ne? Valdas sako, padarom apie rekrutavimą. Yra buvusi laida apie konskripciją. Tikrai yra archyve, pasižiūrėkit. Jeigu nerasit, rašykit, tada aš pats surasiu, įdėsiu nuorodą. Bet apie tą rusišką rekrutavimą, kas yra iš esmės vergovė su šautuvo, ne? Tai pirmin. Tai, žinai, kiekvienas kraštas yra kažko tai ypatingas ir tas ypatingumas visą laiką kelia klausimą, kiek tas procesas yra bendras visam pasauliu ir visai Europai, o kiek tai yra kažkokia to krašto specifika. Mhm. Tai, žinoma, mes dabar visą laiką kalbam apie visuotinę karo prievalį, nes ta dabar mobilizacija yra visuotinės karo prievalės aktyvizavimas. Ja. Žurnalistai ten pasakoja, kad tai tik tai trečią kartą, nes pirmas buvo pirmas pasaulinis, antras, reiškia. Iš tikrųjų, tai jie daugiau yra tų dalykų tokių darę. Kalbėjai žurnalistai kalba apie Rusijos mobilizacijos. Jo, iš tikrųjų yra daugiau, ten jų darė dalinę mobilizaciją. Mm-hmm. Ten, sakykime, Rusijos, Japonijos karas, apie tos pašnekėsim. Bet pradėkime gal nuo kito truputėlį kampo, kad tie karo prievolininkai visą laiką kažkokie buvo. Nes taikos metu kariuomenės didelės nereikia. Yra tam tikros funkcijos, kurias valstybė turi palaikyti nuolat, tai dažniausiai kokios nors pasienio pilis, nu tai ten turėdavo, Maskovija turėdavo savo, reiškia, tą čertą vadinamą, tai yra tokie tvirtinimai totorių pasienė, reiškia, tai ten jie palaikydavo tą sistemą, nelabai ten sėkmingai, bet vis tiek kažkokia tam būdavo. Priversdavo bent jau totorius mažom grupėm nepuldinėti, jie turėdavo prasimušti rimtai. Tai va, ir ten, aišku, pagrindinės įgulas, o karo metu, kada reikėdavo sumobilizuoti daugiau žmonių, tai tada tos žmonės kažkokius paimdavo. Tai realiai visą laiką buvo kažkas panašaus į rezervą, į mobilizuojamų žmonės, tik tai jie turėdavo, tai neapimdavo visų gyventojų. Nes visus gyventojus Rusijoje apimti yra labai pavojinga, todėl kad o kasgi dirbs. Mhm. Taigi, jeigu ten nenuimsi derliaus, taigi ten bus beda, reiškia. Tai natūraliai kažkokia dalis tų žmonių gali būti mobilizuojama. Na tai, sakykime, jeigu kalbėtume apie 16 amžių, tai labai tokia gera formuotė buvo vadinamieji šauliai strilcai, kurie gyveno miestuose dažniausiai ir turėdavo savo ten tam tikrus priemiešius ir jie tenai, reiškia, tokie, nu, tokie karo gyvenvietės tokios karinės, kurie reikalui esant ten ateikdavo įvairias funkcijas, saugodavo vartus, tenai saliutuodavo, apsaugos sudarydavo, nu, bet karo metu buvo galima juos surinkti.